tai yra laikas. Tai mes šiandien 22 dieną turim. Taip, balandžio 22. Ir mums dabar laiką vis rodo 19.20, tai 20 valandą. Sudėsim. Taip, 22. Taip, suvedam, kad data susivestų su laiku. Susėgimo vieta, pats centras, yra šiaurinė žvaigždė, kitaip vadinama Poliaris. Poliaris. Ir jisai, kai mes žiūrim, šiaurė pas mus ten yra va šito vietoje, reiškia mažųjų grįžulio ratų samtelio rankenos paskutinė žvaigždė. Tai va čia yra Poliaris. Ir visas dangus sukasi apie ją. Nu, čia taip galvoju, kol galėjęs kitaip pasakė. Sukasi žemė, bet nu, mums taip atrodo, kad sukasi. Ir visas dangus sukasi apie tą žvaigždę. Ir ta žvaigždė, jinai netiksliai centre, jinai irgi piešia ratuką. Vat kas turi teleskopų su ekvatorinė montuotėm, tai ištatant teleskopų, su tai vadinam poliariskopų, jau pavadinimas tą nusako, toks specialus žiūroniukas, mes išsistatom, kad tiksliai ta montuotė būtų nukreipta į poliarę. Ir kadangi ten šiaurė, čia Poliaris, mes paverčiam, čia pažymėta, kur yra šiaurė, mes paverčiam ir va tuo laiku mes matom, koks yra dangus virš mūsų. Aš paleisiu rankas. Ar galėsit pasižiūrėti, surašyti visi žvaigždynai. Ir kaip ieškoma. Žinom, pilnas dangus yra žvaigždžių, jos ir dabar yra, tik tai mes jų nematom dėl šviesos. Ir kiekvienas objektas, jeigu šviesus, tai mums jį surast paprastai.